Sveiki, mėlyje. Kiekvienas turintis rimtą objektyvą, kuris artina arba tolina, jį vadina ūkiškai zoom objektyvas. Kitaip tariant, tai vadinama židinio nuotolio. Galim keisti matymo kampą. Jeigu nustatoma 18, tai matymo kampas platus, jeigu nustatom 200, matymo kampas siauras, bet priartina. Šis objektyvas yra kintamo židinio 18-200. Ant kiekvieno objektyvo yra nustatytos reikšmės 18, 24, pavyzdžiui 50 arba 200. Šiuos skaičius yra labai svarbu prisiminti. Žiūrint per vaizdo ieškiklį, mes plačiai matom ar siaurai matoma, tai yra priartinant vaizdą. Įsimenant šiuos skaičiukus, mums žymiai palengvina ir pagreitina mūsų darbą. Aš esu Vladas Dobrovolskis, profesionalus fotografas, fotografijos mokytas. Spauskit nykštukus ir dalinkite šio video. Ačiū labai ir iki sekančio karto.